dingo jūsų interviu mano kolegai? Kas ten žino? Kas ten jį žino? Tarsi, jūs davėte didžiulį interviu, kam ten Skirmantui Malinauskui? Tai Skirmantui Malinauskui, taip, aš daviau interviu, ilgas jisai buvo. Kiek? Ilgas. Galbūt mes tą šeštadienį kokias 5 valandas filmam, aišku, jisai turėjo būti. Anonsas buvo. Tikrai buvo. Šiek tiek buvo pasakyta, bet paskui apie Grigėjo sekančios temos dingo. Ir visa tai, kad buvo pasakyta, dingo, ne? Paskui Skirmantas mane iš vis užblokavo. Ir Facebook'e užblokavo, visur jis mane užblokavo. Visur užblokavo. Jok, ir antivakserė dar ten visokia. Per daug, nu, vat, užblokavo. 5 valandas filmavo, išleido anonsą ir nieko. Ir va šitas, na, gerai, tvarkoj. O gerai, kokie dar žinia, kur reikia žmonėm dabar atidžiai žiūrėti ir bijoti, nu, ir kritiškai žiūrėti, į tai, kas bus daroma. Nes dabar panašu, kiek aš žinau, 15 minučių ruošia kažkokį tai ten. Ruošia, bet neparuši, ne dingo. Nu, irgi dingo. Nemato, nu, vėlgi, šiek tiek dar, kad sakau, nu, maksimaus sako, tarkim, pačių reklamą, užsako tą patį Grigėją, tą patį viešųjų ryšių kompaniją. Mes neužsako. Daro. Mes... Na, aš turminiai, nu, tai, nu, supraskite, tiem irgi reikia gyventi. Nu, tai jūs gyvenat iš patronų, kažkiek ten viens kitas eurukas neįkrenta, kad išegzistuotumėt, o ten jie gyvena iš reklamų. Tai kuo daugiau reklamų. Mes irgi YouTube'as duoda nu, reklamą. Tai, jo, bet tai jūsų tų mažai tų reklamų yra palyginus prie jų. Tai... Bet mes vis tiek, mes sukūrėm, ar bet, ne, mes galėjom, nu, aš galėjau irgi, nu, pavyzdžiui, teoriškai kiekvienas iš mūsų gali paskambinti Pangoniui, sakyti, va, žiūrėkit, va, tokia atvažiuoja, tai, va, o mes, dar, va, gyvenam sunkiai, aš galėjau, jo, ne, taip. Kiek man būtų davę, kad šitos laidos o, nebūtų, nes, kiek tai dalina už tokių dalykų. Nes principo, tai mes irgi taip pat, ar ne, kada jau su jumis pradėjom bendrauti ir dėl rubrikos, ar ne, mes irgi sukūrėm savo X failus, ar ne, nepriklausomų tyrimų, ar ne, kanalą ir dirbam taip su jumis, todėl, kad mūsų kaip visuomeninkų apskritai niekas, va tokių visuomeninkų niekas ir nebeėmė į jokias laidas, interviu niekas nebeėmė. Kodėl? Jeigu pasakyti, kad mes kažkaip neteisingą informaciją teikiam, nu teisingą, mes ją tikrinam. Mes tikrai renkam ir tikrinam ir nosimariam žemę, kad gautumėm patikrintą informaciją. Priešingų atveju tokio akto nebūtų. Nes čia yra tai, kas yra įvykę, vis dėl to reikia pasakyti, kad čia yra jūsų, konkrečiai jūsų, asmeniškai jūsų. Ne, čia iš tikrųjų asociacijos dokumentai ir mes tikrai gavom šitos dokumentus oficialiai iš teismo. Ne, aš kalbu apie bendras darbas. Va tas, kiek laiko reikėjo, kad prokuratūra finale susidomėtų ir vis dėlto, nu, šiaip jau čia yra drąsus poelgis prokuratūros, kuri kitais atvejais, pavyzdžiui, Alstom bylą numarino. Iš tikrųjų, tai yra pirmas Lietuvoje milijonų atnešimą konkrečiam politikui. Šitas tyrimas, iš tikrųjų, prokurorų, tai mūsų Klaipėdos prokurorų, tai buvo, mes neradom ko nors panašaus. Po to ten, aišku, buvo ten daugiau skandaliukų, ar ne, tai čia toks kolosalus darbas atliktas, ar ne. Bet, kaip aš sakau, jeigu šalia padėti mūsų tyrimą ir prokurorų tyrimą, ir jį sugretinus, laiku, datom, valandom, visa tai, ką mes sakėm, visa viskas tai čia yra ir pasitvirtino. Tai va čia ir va toks, ir kaip aš sakau, kad kai aplinkosaugininkai sako, eikit jūs po velnių, ar ne, kaip vienas aplinkosaugininkas Vilnietis sakė, sako, Grigėjo ima vandenį iš Vokės upės, prasuka gamybai, čia pas jūs Grigiškis, taip. Ir atiduoda į nerį. O paskui nuotikai pas mus. Per Kauno, kur iš perku marės, per viską. Taip, nėra, nu, geriau yra. Sako, Vokės vanduo eina tranzitų į marės per gamybą. Taip. Tai susiduojat, ką reiškia gamybą. Bet jų taip iš tikrųjų neprileido, bet ten dar, čia sakau, čia tolimiau mes per visą laidą, jeigu atiduosim daug informacijos žmonėm, per daug bus tiesiog suvokti, kas tai yra. Tikėti reikia ir nenuleisti rankų. Kiekvienas žmogus turi suvokti, kad jo indėlis, kad ir mažas indėlis, kad ir aktyvumas gimdo tokias bylas.